jūs tikrai labai labai gaili tų plojimų. Vaikams, jau vien tokiai vadovė, jau jeigu taip užsimoja, tai man atrodo, kad visiems viskas aišku, kaip reikia groti ir kodėl. Na tai kągi, dabar jau antroji vaikų kapela, kuri atvyko iš Utenos meno mokyklos. Taigi kviečiu folkloro studiją Sietynas ir šios studijos vaikų tradicinė kapela Sietynėlis. Kapelai vadovauja Rima Garsonienė. Šios tradicinės kapelos Sietynėlis mokiniai tęsia labai ypatingas savo krašto instrumentinio muzikavimo tradicijas. Atkreipkit dėmesį, kapeloje griežia smuiku, trieile Peterburgo harmonika. Šiaip kapeloje dar ir ne vienas harmonikierius yra. Gal ir šiandien dar kas prisijungs, bet kol kas jie trysia. Na ir mažuoju būkneliu. Repertuaras tai uteniškių mėgiamo muzikanto Rimo Valento Treinio ir kitų peterburskininkų kūriniai. Dar noriu labai pasidžiaugti, jog šis ypatingas instrumentas ir griežimo juo tradicijos yra aprašytos ne viename leidinėlyje ar publikacijoje, bet dabar visai neseniai yra išleistas, na, tiesiog toks puikus albumas kartu su metodinėmis rekomendacijomis ir tai Raimondo Garsono ir, žinoma, Rimos Garsonienės kūrinys, naujas kūdikis, galima sakyti, sėkmės jums ir iš tikrųjų taip gražiai ugdykit ir toliau muzikantus, kurie tęsia nepaprastai vertingas tradicijas. Taigi prašom, Sietynėlis ir jų trys kūriniai. Gražusis valsas. Tu savo parašiutą ir
Tėvynė pasiaukojai, paskutiniuoju pats save.